Geriausia mūsų šalies greitojo čiuožimo atstovė ir ko gero viena perspektyviausių jaunųjų sportininkių pasaulyje, Agnė Sereikaitė ir vėl kelia sparnus. Daugiau nei pusmetį Čekijoje patirties besisėmusi atletė rytoj išvyksta į Druskininkus, o jau Liepos pradžioje ir į tolimąją Kanadą. Odisėjui po pasaulio metu Agnė spėjo sudalyvauti ir Europos bei planetos pirminybėse. Senojo žemyno varžybose savo amžiaus grupėje Lietuva yra ryški lyderė, o pasaulyje puikuojasi garbingoje 10 vietoje. Tai važiuos tenas į Montrealį ir tenas dabar renkama tarptautinė grupė. Tenas dabar jaučiuoš ir vengrai, ir belgai kartu, ir patys kanadiečiai. Šiaip grupė surinkta jau stipri, kiek mačiau, tai tikiuosi bus geros treniruotės ir stiprios. Žinoma, taip galime įvardinti, nes Lietuvoje turėjo vos, man reikia, 2 treniruotės ant ledo, kad buvo tik tai mes ant ledo čiuožimi vieni. Pa Čekijoje tai buvo 6 kartus į savaitę ir taipogi dar buvo treniruotės papildomos ant dviračio, sporto salėje ir imitacijos. Na, tikriausiai kaip ir bus naujokė olimpiadai, bus tikrai išskirtinė negu visose kitose varžybos, nes bus visai kitas lygis. Tikriausiai bus ir jaudulio, na, bet reikia pasiruošti visą jaudulį išskleidysiu tada pasiruošimas. Na, palyginus su Čekija, tai su Kanada palyginus Čekija buvo vos ne kaip kelionė į Kauną, o gal Kanada dar vis pasibijoti, nes važiuoti, nes vis tiek už Atlanto toli skristi, ir vis tiek nepamatysiu draugų, šeimos, nežinau, bet išgyvensiu. Tai bendravimas yra kaip ir visame pasaulyje yra tiesiog, nes kviečiasi kuo geresnius sportininkus, kad kartu prisijungti treniruotėmis. Bet kad atstovautų iš kitą šalį tokių kvietimų dar nėra gavę ir jeigu gaučiau, tikrai atsisakyčiau.